Penktadienio rugpjūčio 25 dienos laidoje Kėdainių krašto ūkininkų arbūzai ir skanūs ir ekologiški. Ukrainos nepriklausomybės dieną Mikalojaus Daukšos viešojoje bibliotekoje idėjų mugę organizavo Kėdainiuose gyvenantys ukrainiečiai. Neįprastoje vietoje ant Nevėžio kranto skambėjo elektroninės sutartinės. Šylantis klimatas ir mūsų krašto ūkininkus skatina imtis egzotiškesnių daržovių auginimo. Lietuviški arbūzai jau nebėra naujiena, o antrus metus juos po ankstyvų bulvių pasodinęs Povilas Dambrauskas džiaugiasi ir gerų derliumi, ir sultingais bei ekologiškai užaugintais arbūzais, kuriais prekiaujama ne tik šeimos ūkio sandėliuose, bet ir prekybos centre Lidl. Bulves auginam jau, tėvas mano augina apie 30 metų, tai jisai turi tos patirties ir ankstyvos bulves atlaisvina žemę jau birželio mėnesį ir dar lieka daug tos vasaros saulėtų dienų, kad galima dar kažką tai kaip ir užauginti. Tai visų pirma, tai Valevičiai augino, agrošiltnamiai augino tuos arbūzus ir kaip ir jiems viskas gavosi, pamatėm, kad įmanoma užauginti. Tada Rimas Žabarauskas sugalvojo tą idėją, kad galima po bulvių užauginti arbūzų, nes mes atlaisvinam, kaip minėjau, birželio mėnesį, o arbūzų vegetacija yra apie 70 dienų. Tai dar kaip ir užtenka pilnai tos vasaros, anksčiau ir nelabai reikia sodinti. Tai jau kadangi turėjom laisvą sklypą lauke, pernai metais pabandėm, tai buvo toks visiškai eksperimentas, pasodinom ten apie porą tūkstančių daigų ir nieko jiems iš tikro nedarėm, visiškai pernai nieko nedarėm ir užaugo, nelabai daug užaugo, tai kažkiek tais išsidalinom, ten draugam artimiesiams ir taip realiai prekybos nelabai kokios tai darėm ir šiemet jau pabandėm šiek tiek rimčiau, tada čia irgi pasišnekėjom su lauko agurkų augintojais, šimieno ūkis, netgi šiek tiek padėjo, technikos ten paskolino ir panašiai patarė, kaip auginti, kaip ką. Ir tada gavosi, kad paklojom plėvelę, tenais jau technologiją pritaikėm, kad nereiktų purkšti ir tai va tai su kaip ir minimaliom, sakyčiau, šiek tiek va šiemet palaistėm daugiau, bet rimčiau pasižiūrėjom į visą šitą reikalą ir davė tas derlių, tai dabar turim tų arbūzų, dabar darėm skinimą, tai priskynėm apie turbūt 5 tonas ir dar turėtų būti tų skinimų. Tai vat matysim, kaip viskas toliau. Čia viskas eksperimentas, viskas ekspromptu ir po biški, bet arbūzai skanus, labai sultingi ir panašu, kad Lietuvoje galima užauginti ir nėra čia, nors kaip pastakau žmonėm, tai daug kas nusistebi labai, kad arbūzai, kad Lietuvoje, kad čia ir ar skanus klausia, atvažiuoja, vaduodu paragauti, tada visiems labai patinka ir visi nori perka. Sako, geriau negu parduotuvės. Kiek iš vieno hektaro? Tai vat dabar sunku pasakyti, kiek čia gausis bendroj sumoj, bet dabar pirmas skinimas tai buvo 5 tonos iš pusę hektaro, o dar kiek tų skinimų bus net neįsivaizduoju, nes dabar dar yra tų arbūzų žalių, ir nežinau, sunoks, vėl nuskinsim, o galiausiai jau suskaičiuosim tą derlių, žiūrėsim, ar čia apsimokėjo, ar čia į minusą, bet, sakau, toks kaip ir eksperimentas. O tai iš kur daigus pirkot kaip? Iš daržovių sėklos, tai čia agro šiltnamių, jie ten kartu. Bet jeigu kažkas tai nori auginti, tikrai jie parūpins ir, manau, pakonsultuos netgi auginimo technologiją ir panašiai. Žemę uždengiam plėvelę tam, kad žolės labai neželtų, dėl to, kad chemijos jokios kaip ir nėra herbicidų. Tai dėl to, šitą plėvelį yra, o daugiau tai jiems nieko kaip ir nereikia, viskas saulė Lietuvoje užtenka pilnumoje. Aišku, kuo būtų šilčiau, turbūt būtų geresnis tas derlius, bet iš principo, užtenka ir taip, manau. O būtent kur gali įsigyti kedai? Tai aš čia irgi tokią
padariau avantiūrą, įdėjau į Facebooką tą Kėdainių grupę, tai kažkiek atvažiuoja žmonių, nes, nu, kaip tas sandėlis vis tiek ne Kėdainiuose, tai ne visi nori atvažiuoti dėl kelių arbūzų tą kelią, bet atvažiuoja, o dabar mes pardavėm tos 5 tonas agro šiltnamių ten kompanijai ir jie tieks į Lidlą, aš taip supratau, ir tai vat Lidlo parduotuvėse bus Kėdainių arbūzų. Rugpjūčio 24-oji Ukrainos nepriklausomybės diena, tad Kėdainiuose gyvenantys ukrainiečiai Mikalojaus Daukšos viešojoje bibliotekoje pristatė idėjų mugę, kurioje supažindino su savo paslaugomis bei gaminiais. Ne tik kulinarai ir konditeriai, bet ir dailininkai, siuvėjai, medicinos, transporto bei grožio sferos darbuotojai, ukrainiečių kalbos mokytojai ir kitų profesijų atstovai. Idėjos autorė organizacijos Ukraite Hub narė Jelena Kostrica tikino, jog dauguma nuo karo į Lietuvą pasitraukusių žmonių susirado ne tik darbus, bet ir imasi individualių verslų. Labą dieną, mane zbūti Lena Kostrica. Я дуже вдячна литовцям і литовській державі за те, що приймають нас українців. Мені і дякую всіх скеденічам, що ж тільки є токю сумкю всім українцям смету, приймає їх, як galėdami padėjo ir як galėdami priėmė į savo bendruomenę. Jinai dirba bibliotekoje ir susidūrė su tokia problema, kad žmonėms vis tik tai dar yra sunku Lietuvoje socializuotis, adaptuotis ir surasti savo tinkamą darbą pagal tai, ką jie sugeba, taip ir gimė šito projekto idėja ir jinai kartu bendraudama su ukrainiečių aktyvinimo centru, kuris yra šitoje bibliotekoje įkurtas, sugalvojo, kad būtų labai gerai padaryti taip, kad žmonės galėtų save pristatyti, kad galėtų parodyti tai, ką jie sugeba, kad kuo daugiau galėtų darbų dirbti ir šitaip integruotis į bendruomenę. Jinai visą tai gali padaryti, todėl kad jinai yra atstovė Ukrainti Hub asociacijos, kuri ir vykdo visokią ir manomą pagalbą ukrainiečiams, kurie gyvena Lietuvoje. Dar kartą noriu padėkoti visoms bendruomenėms ir biblioteka tūkstančius metų buvo vienas iš pagrindinių centrų, kuriuose žmonės kaupė informaciją, kurie žmonės dalinasi informaciją ir jinai tikisi, kad šiuo momentu bibliotekos taip pat bus tos vietos, kuriuose galima gauti naują informaciją. Taip pat ir labai dėkoja visiems partneriams, kurie kartu prisidėjo darant šį renginį, tai Kėdainių rajono moterų krizių centrui, asociacijai Kėdainių samariečiai, partneriams Lietuvos agrarinių ir miškų mokslų institutui ir žinoma dėkingas Kėdainių rajono savivaldybės administracijai, kurie leidžia vykdyti tokius projektus. Ukrainiečių integracijos projektą įgyvendinanti Mikalojaus Daukšos viešosios bibliotekos darbuotoja Irmina Privalova akcentavo, jog šios įstaigos durys jiems visada atviros. Čia mokoma ir lietuvių kalbos ir suteikiama visa aktuali informacija. Bibliotekoje dabar pabėgėliai iš Ukrainos ir šiaip Ukrainos žmonės gali gauti ne vien informacinę pagalbą, ne vien naudotis kompiuteriais. Taip pat iki šiol nemokamai jie gali atsispausdinti jiems reikalingus dokumentus, skenuoti, visas paslaugas teikiame nemokamai. Taip pat labai smagu, kad sėkmingai veikia kultūrinio dialogo klubas, kuriame ir lietuvės, ir ukrainietės moteris kartu užsiima rankdarbiais, vyksta ne vienas užsiėmimas, na, o ši idėja surengti būtent idėjų mugė tikrai buvo originali, mes ją labai palaikėm, labai džiaugiamės, nes kaip pamatysite iš pristatymo, moteris labai stengiasi ir jų siūlomos paslaugos tikrai įdomios, originalios ir labai tikiuosi, kad suras tarp kėdainiečių savo klientų. Ir džiugu, kad jie nori išeiti į viešumą, nori įsilieti, nori kurti verslą, nori imti verslo liudijimus ir domisi tuo ir iš to kyla dar daugiau klausimų, tad manau toks susitikimas tikrai ne paskutinis. Draugiškai savo bendruomenę ukrainiečius priglaudę Kėdainių samariečiai džiaugiasi, jog abipusė pagalba ir parama suartino žmonės. Šiandien 24 rugpjūčio ir noriu pasveikinti visus ukrainiečius, kurie gyvena Kėdainiuose, jų artimuosius su Ukrainos nepriklausomybės diena. Tai iš tiesų svarbi šventė ir kaip aš kalbėdama su tais žmonėmis juokauju, aš labai noriu, kad kitais metais jūsų čia nebūtų. Tai nereiškia, kad noriu juos išvaryti, tai reiškia, kad aš labai tikiuosi, kad jau kitais metais Ukrainos nepriklausomybės diena jie galės švęsti
savo namuose, taikiuose namuose po pergalės. Na, o ukrainiečiai Kėdainiuose, kaip ir žinote, yra globojami įvairių nevyriausybinių organizacijų. Tai vienos pagrindinės organizacijos, kurios pradėjo nuo pat pirmųjų dienų, tai yra Moterų krizių centras, Kėdainių Švento Juozapo parapijos karitas ir Kėdainių asociacija Kėdainių samariečiai. Tai vienos labiau, kitos mažiau organizacijos, bet mes nepaliekam jau pusantrų metų ir jeigu pirmomis dienomis reikėjo pavalgyti, apsinakvoti, pirmo būtinumo daiktų, tai kuo toliau, tuo labiau mes stengiamės, kad tai būtų, kad tiems žmonėms būtų sudarytos visos sąlygos integruotis. Nes jeigu mes dabar kalbame, kad atvažiavo, jie turi ir dirbti, tai kol kas mes jiems tą galim pasiūlyti daržininkystę, sodininkystę ir įvairias įmonės, kur reikalaujama nekvalifikuoto darbo. O žmonių atvyko pačių įvairiausių, kurie turi ir talentus, ir gebėjimus, ir išsilavinimą, ir todėl labai norisi, kad tie žmonės dirbtų pagal, tai, pagal savo specialybę ir atliktų tuos darbus, kurie jie sugeba atlikti ir iš tiesų sugeba atlikti labai gerai. Būtent todėl šiandien pristatome žmonės, jų idėjas, jų gebėjimus, kad galbūt bent jau vienas ar du iš visų čia dalyvaujančių galėtų dirbti tą darbą, kurį sugeba dirbti geriausiai ir tuo pačiu pradžiuginti mus, kėdainiuočius, tomis paslaugomis, kurių galbūt mums trūksta, kurių mes dar nežinom, kur gauti, ar negalim pasimėgauti tomis galimybėmis, kurias jie gali suteikti. Šiandien mes turime ir choreografių, kurios gali ir fitneso treniruotės daryti, ir koučingo specialistų turim žinoma, dailininkų, turime edukatorių, bet labai džiugu, kad turime ir kitokių profesijų, tai yra ir medicinos seserys, kurios siūlo medicinos pagalbas, slaugos pagalbas į namus, ir tos visos tokios žemiškesnės, kurios galbūt mums iš tiesų ir manikiūro ir visažo paslaugos, kurio galbūt mes iš tiesų atrasim naujus tiekėjus paslaugų, kurių mums reikia. Neįprastoje vietoje ant Nevėžio upės kranto vėlyvą vasaros vakarą skambėjo elektroninės sutartinės, kurias atliko Viktoras Diabara, folkloro tyrinėtoja Laura Peleniūtė, Eglė Jačiauskienė ir Elena Dabrauskaitė. Tai yra atgimimas sutartinių, bent jau mano darbas pagrindinis yra žmonių ratai. Tai aš dirbu kiek galiu, kiek išeina, nes žmonės tikrai nori dainuoti. Ir tai labai suburia matyti šiuolaikiniam žmogui tą tradiciją, kuri iš esmės yra mirusi kaime, duoda kažkokios naudos, kažkokios, tarkim, bendrystės jausmą, buvimą, priimtų, gal reikalingumo jausmą, kurio mes, tarkim, individualisto amžiui jau netenkame kažkiek, ar ne, kaip bendruomenė. Tai jeigu tradicija atgimsta, reiškia, jinai reikalinga, o sutartinės jos labai senos, iš tikrųjų, giesmės ir savo dermė netgi visai kitokios negu mums priimtinos, tarkim, folklorinės dainos, visiškai kitas žanras, sakyčiau, netgi labai, net nesuprantu žmonių, kai neskiria dainos nuo sutartinės, bet iš tikrųjų jos tikrai labai labai skiriasi. Dainavimo sistema, galima sakyti, sutartinėse slepiasi daugiau. Tai reiškia, kad tu turi būti čia ir dabar, šiuo metu, būti va čia ir dabar ir visiškai sąmoningai būti toje sutartinėje, reiškia dainuoti, prisiminti tekstą, prisiminti melodiją ir tada neišeina apie nieką kitą pagalvoti, dėl to, kad sutartiniai pačioj būnant, nežiūrint, neklausant, būtent sutartiniai pačioj. Tai yra ta tikra lietuviška meditacija, nes žmonės atina ir sako, nespėjau pagalvoti, sako, nei ten ar parduotuvė dar dirba, ar žodžiu, ar kažko nepadariau. Ir iš tikrųjų, jinai labai įtraukia ir nukelia į kažkokį tai kažkokį paralelinį laiką, nesijaučia laiko. Mes dainuojam 2 valandas su žmonėm dažniausiai. Vis sako, tai viskas, sako, tai ką tik prasidėjo, sako, nu tai kad vat. Tai Viktoro Diavaros ir Lauros Peleniūtės projektas, kuris sujungia tradicinę lietuvišką muziką su moderniais elektroniniais garsais, sukurdama unikalų ir įtaigų skambesį. Pasak projekto autorių, svarbiausia paversti Lietuvos paveldo muziką labiau prieinamą ir pristatyti ją pasauliui. Tiesiog toks naujas projektas, kuris gimė COVID laikotarpiu, 20 metais nusprendėm vat, pradėti bendradarbiauti ir rašėm savo pirmą albumą, kuris išėjo 21 metais. Yeah. Apkeliavom iš tikrųjų nemažai ir čia Lietuvoje labai daug ir kultūros centrų, ir miestų, ir festivaliuose teko dalyvauti. Ir tai tiesiog yra būdas tas sutartinės atgaivinti ir taip jas pristatyti naujai publikai, nes būtent šitas formatas mes galim groti tiek
roko koncertuose, tiek diskotekuose, tai. Tiek folklorinėse festivaliuose. Nu, vienu žodžiu, ir tai irgi gera proga, manau, pristatyti tos sutartinės ir už Lietuvos ribų užsieniečiams, nes tai taip labai prieinama yra. Aš manau, mūsų koncertuose tikrai tas yra gražu, kad gali ateiti visi, nuo vaikų iki senelių, ir jie visi atras kažką savo. Mūsų ta elektroninė muzika nėra taip jau super tranki, kad reikėtų slėptis, jinai tikrai yra prieinama, o sutartinės gal ir jaunimas nėra, kaip čia sakyti, mokyklose ir taip nelabai tas folkloras yra mokamas ir taip, tai yra būtent būdas jiems prisiliest prie, tai. prie to senovinio lietuviško, kaip čia sakyt, paveldo. Tai labai seniai pažįstami. Mes iš tikrųjų buvom vienam projekte, kuris vadinasi Mali Lituani. Tai buvo, yra labai žymus dainininkas iš Malio, Babasi, su kuo vadinasi, ir buvo vat, Laurita, buvo iš Meropė Indrė Jurgelevičiūtė su kanklėm. Saulius Petreikis buvo, nu vienu žodžiu, ten buvo mūsų 5 žmonių komanda, teko ir ne tik Lietuvoje koncertuoti, tai, bet mes jau ir iš anksčiau pažįstami, jau nuo man atrodo, Žalvarinės, vos ne mūsų studijoje pirmą albumą savo reikšnėjo. Šalia Nevėžio upės užtvanko susirinkę žiūrovai klausėsi susižavėję ir sakė, kad šioje vietoje sutartinės buvo tarsi meditacija. Rugpjūčio 29-ąją antradienį kviečiame visi kartu paminėti 82-asias Kėdainių žydų bendruomenės sunaikinimo metines ir pagerbti Daukščių kaime 1941-ųjų Rugpjūčio 28-ąją nužudytų tūkstančių bendrapiliečių atminimą. 15 valandą Kėdainių krašto muziejaus daugiakultūrame centre Kėdainiuose gimusio gydytojo daktaro Arono Piko prisiminimų knygos apie holokaustą prisiminimai iš žudynių slėnio pristatymas. Dalyvauja knygos vertėjas, žurnalistas Andrew Castle iš Jungtinių Amerikos valstijų ir Vilniaus Gaono žydų istorijos muziejaus direktorius daktaras Simonas Strelcovas. Renginys anglų kalba su vertimu į lietuvių kalbą. 17 valandą prie holokausto aukų masinės kapavietės Daukščių kaime atminimo kelio eisena, Kėdainių žydų bendruomenės sunaikinimo 82-ųjų metinių minėjimas. Rugpjūčio 25-ąją rugsėjo 9-ąją dienomis folkloro festivalis į vidurio Lietuvą susėję. Rugpjūčio 25-ąją daugiakultūrėme centre 14 valandą seminaras aukštaičių identiteto paieškos. Rugpjūčio 28-ąją 29-ąją dienomis Kėdainių krašto muziejos tradicinio matų centre 17 valandą folkloro dirbtuvės, tradicinio aukštaitiško dainavimo pradmenys su folkloro specialiste Nijole Grivačiauskene. Rugsėjo 5-6 dienomis tradicinio matų centre 17 valandą taip pat folkloro dirbtuvės sutartinių pradmenys. Rugsėjo 9-ąją Didžiojoje gatvėje folkloro festivalio dalyvių eisena 12 valandą. 12:30 Nevėžio prieplaukoje folkloro ansamblių prisistatymai. Didžiosios rinkos aikštėje 13:30 didysis koncertas. Į vidurio Lietuvą susėję. Folkloro ansambliai Gastauta, Dabila, Malkesta, Ringis, Dainoriai, Jorija. Mikalos Daukšos viešosios bibliotekos kiemelėje 16 valandą Kupiškio folkloro ansamblis Kupkėmis. Etnografinis vaidinimas Galingas miežio grūdas. 17 valandą vakaronė su tradicinė kapela Ratilai. Multifunkcinėje sporto ir pramogų erdvėje Skongalio gatvėje 17 valandą edukacija visai šeimai, senieji instrumentai su kompozitoriumi Sauliumi Petreikiu. Kėdainių Mikalojaus Daukšos viešoji biblioteka kviečia į renginį Būkime su grįžtančiais paukščiais. Rugpjūčio 26-ąją 13:30 ekskursija po biblioteką. Nuo 14 valandos muzikinis sveikinimas Algirdas Jedemskis Birbinė, Aistė Bružaitė Kanklės. 14:20 Sandros Daukšaitės Petrulienės literatūrinis sveikinimas Kėdainiams. 15:20 Lolitos Grabauskienės odos ir tapybos parodos atidarymas, Vitalijos Morkūnienės tapybos parodos atidarymas. 16 valandą pokalbis diskusija.
Mano šaknys Kėdainiuose. Dalyvauja aktorės Sandra Daukšaitė Petrulienė, Livija Krivickaitė, Polina Taujanskaitė, istorikė Silvija Stankevičiūtė, menininkės Lolita Grabauskienė ir Vitalija Morkūnienė. Maloniai kviečiame dalyvauti. Daugiakultūrėme centre rugpjūčio 30-ąją 17 val. Atidaroma Aušros Žemaitienės paroda Aušros skrynios – naujos ir prikeltos gyvenimui. Apie savo darbų parodą Aušra sako, vaikystėje mano močiutė skrynė atrodė tokia didžiulė, kad galėjau į ją tilpti. Ten kvepėjo lininiam drobėm ir paslaptimi. Iš jos sklido pasakojimas. Paroda veiks iki rugsėjo 20 dienos. Rugsėjo 3 sekmadienį nuo 15 val. Kėdainių arenos mašinų parkavimo aikštelėje Baltijos galiūnų čempionatas Kėdainių rajono savivaldybės mero tauriai laimėti. Čempionate varžysis 6 Lietuvos, 4 Latvijos ir 2 Estijos pajėgiausi stipruoliai, kurie garsino ir garsina savo šalis įvairiuose tarptautiniuose turnyruose. Maloniai kviečiame kėdainiečius ir svečius atvykti į šį renginį ir būti aktyviais ir galiais, palaikant jums patinkantį sportininką. Jei tvarkotės namus, sodybas, garažus, reikia atvežti ir išvežti statybinės medžiagas, buitinę techniką, išvežti senus baldus bei šiukšlės, perkraustyti ar kitų transporto paslaugų, kreipkitės telefonu 8638275572. Baltikum išmanioji televizija jau bet kuriame ekrane. Atsinaujinusi su Android TV privalumais ir papildomų turinių. Atsisiųskite tiesiai į televizorių. Baltikum programėlės jūsų ekranų ieškokite Google Play parduotuvėje. Baltikum – naujos kartos televizija.